If we receive 96 points at home, we cannot expect to win game team like this, high level team. So first half we have big problem with pick and roll defense. What second half we saw it, but we receive so easy points from fast break and from turnovers, and that hurts a lot. Offensively, we have some problem with execution, but I cannot say that was so bad offensively game. We lost this game defensively. Coach Juan Palacios scored 15 points in the first quarter. I guess it was an unpleasant surprise from your team's defense. So we expect from him this pick and pop situations, but he scored some tough shots. So we expect this game. So that's my tough. Yeah. In the fourth quarter, your team stopped in offense for 4 minutes. What happened during that period of time? Just we have some bad decision in offense. We rushed too much and we were not patient. We don't follow the instructions. So. How hard for you was to control this game when Alejandro Hernandez got two fouls and third foul? I guess it stopped some kind of plans for you, yeah, in the game. I think we control this without Hernandez, because today this Danisevičius, he has good game, so I think this was not the biggest problem. Okay. Bijojom šitų rungtynių, ne tai kad bijojom, bet varžovus gerbėm. Jie nebereikalai iškovojo tiek pergalių dėl čempionatą. Nepaslaptis, kad šiandien laimėjom savo gerą polimo dėką. Ir ypatingai tais momentais, kai susitvarkydavom gynyboj. Tada rezultatas susisprendė, šiek tiek trečiam beros kilinį turėjom daugiau problemų su vadinamo pick-and-roll gynybo. Ta išsprendus pavyko laimėti rungtynės. Būtent apie tą pick-and-roll gynybą teko rotuoti žaidėjus, ar ne, ieškojom tų geresnių kombinacijų gynyboje prieš Alejandro Hernandez ir Leandro Stanio? Na taip, jie leido... Vadinkim, tokį mobilesnį penktą Petrelevičių ir jisai mums Petrelevičiaus Hernandez tandemas pridarė problemų. Aišku, reikia atiduoti duoklį ir jiems, bet manau, kad jie žaidė taip, kaip leido gynybą. Ta gynyba buvo, vadinkim, taip šiek tiek perskista kartais, bet džiaugiuosi, kad dėka puolimų išsilaikėm rungtynėse ir ketvirtam kilinykai kelis kartus šilė susiginim, išsprendėm rungtynių baigti. Laimonas Kiselius atrodo demonstruoja vis geresnį žaidimą, nepaisant tų kelių pramestų tritaškių, atrodo, kad krepšininkas sugrįžta į tą formą po tų sveikatos problemų. Na taip, turėjo sveikatos problemų ir tai jam tikrai nepadėjo. Ir kai žmogus geriau jaučiasi fiziškai, turbūt geriau jaučiasi ir morališkai. Taip kad tikrai jis yra mums reikalingas, skirtingo tipo, gali žaisti per kelias pozicijas. Skirtingo tipo nežilionės ir gali to pačio, vadinamą, trečiojo pozicijoje žaisti, taip kad tikrai džiaugiuosi žiūrėjau. Kažinas buvo registruotas rungtynėms, bet dar nepasirodė, dar bijot rizikuoti jį, ar ne? Jisai jau sportuoja su mumis 100%, mes jam jau neribuojam krūvę, bet turbūt dar iki jo žaidiminės formos reikės palaukti. O šiandien didžiai rungtynių dalį paprasčiausiai bijom įleisti, nes rezultatas nebuvo aiškus.